klausotės tinklalaidės Nesąmoningai, su jumis Kristina Tamelytė, Bernardinai LT visuomenės temų redaktorė. Praėjusį kartą bandėme išsiaiškinti, kągi reiškia konservatizmo sąvoka. Šį kartą kalbėsime apie socialdemokratiją. Kaip ir praėjusį kartą, paprašiau keletos žmonių, kad jie pasakytų, su kokiais kitais žodžiais asocijuojasi socialdemokratijos sąvoka. Paklausykime jų. Socialdemokratija asocijuojasi su kažkokia politinė partija greičiausiai, su socialiniais ir demokratiniais kažkokiais dalykais. Taip pat su aukšto rango kažkokiamis institucijom, kurios veikia mūsų sistemoje. Partija. Jeigu yra partija, tai yra labai nepatikima partija. Tai su Butkevičium, su spalva raudona, nežinau kodėl, nežinau, su kažkokiu viduriu, gal. Nežinau kodėl. Bet jo, šitos asociacijos daugiau niekas neateina į galvą. Susijusi su partija man ir žinau, kad socialdemokratai pasisako socialinę lygybę. Kai buvau jaunesnė, socialdemokratai man asociavosi su ta lietuviška partija ir kažkuo blogu komunizmu, nežinau, Sovietų sąjunga. Bet dabar, kai pati pradėjau formuoti savo nuomonę, tai socialdemokratija, tai man yra kažkas, dėl ko dabar, pavyzdžiui, kovoja Bernie Sandersas Jungtinėse Amerikos valstijose, arba tai, kas jau egzistuoja Skandinavijos šalyse, kurios dažnai pačios savo vadina socialistinėmis valstybėmis. Tai mano nuomonė yra demokratinė santvarka, kai valstybė yra iš tiesų atsakinga už savo piliečius ir nepalieka visko apspręsti laisvai rinkai ar stambiam kapitalui, kuris turi savo interesus. Tai vieta, kur laisvai gali išgyventi ir gyventi ne tik dirbantis žmonės, bet ir žmonės, kurie dėl kažkokių priežasčių negali tuo metu dirbti. Tai santvarka su socialinėmis privilegijomis ir progresyviais mokesčiais. Gerai, socialdemokratija. Pirmiausia, tai asocijuoja su Butkevičium, su Oleku, tada tikriausiai su socialinė lygybė. Ir taip pat tai asocijuoja bendrai su politika, politinėm institucijom, dabar egzistuojančia socialdemokratų partija. Taip pat su auksiniu šaukštu skandalu. Ir tiek turbūt tokie pagrindiniai dalykai būtų. Pokalbį pasikviečiau Ruslaną Baranovą. Jis yra Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto doktorantas, bet kartu ir socialdemokratų partijos narys, besidomintis socialdemokratinėmis idėjomis ir jų kaita. Pirmas mano klausimas yra susijęs su socialdemokratijos sąvoka. Kada ir kokiame kontekste jinai atsirado ir ką reiškia tuo metu? Tai turbūt pradėti reikia nuo to, kad socialdemokratija yra didesnė tokia ideologijos socializmo atšaka. Ir socializmas atsirado iš karto praktiškai, kaip bent jau teoriniam lygmenį atsirado po didžiosios prancūzų revoliucijos, ten su Saint-Simonu siejamas ir taip toliau, ne. Pirmą kartą žodis iš jų buvo paminėtas 1827. Ir kas yra įdomu, pavyzdžiui, kol dar nebuvo net komunistų ir taip toliau, ne, daugelis partijų, kurios dabar mes laikytume gal net ir komunistinėmis arba socialistinėmis, save vadino socialdemokratijomis. Ir, pavyzdžiui, antrame internacionale beveik visos partijos vadinasi socialdemokratija. Ten tokios ir tokios šalies socialdemokratų partija. Ir tik vėliau socialdemokratija, taip sakant, diferencijavosi nuo kitų atšakų socializmo. Jeigu taip turbūt stambiai labai žvelgti, tai atsirado komunizmas, socializmas. Turbūt trys pagrindiniai, nebūtų socializmas, komunizmas ir socialdemokratija. Ir skirtumas tarp jų ganėtinai paprastas. Jos visos siekia socialistinę ateitį sukurti, bet socialdemokratai buvo tokie reformistai ir manė, kad galima pasiekti šito tikslo per demokratinį kelią ir būtent ir tas galutinis stotelė turi būti demokratija, ne demokratinis socializmas. Socialistai irgi panašiai manė, o komunistai manė, kad tik revoliuciją galima pasiekti
šito tikslo ir bent jau praktikoje dažnai jų tos visuomenės kūriamos ir netgi teoriškai siekiamas kurti dažnai būdavo nedemokratija. Tai jam ta demokratija nebuvo. Būtent taip save bandė diferencijuoti, sakyti, mes esam demokratai, o jūs nebūtinai. Tai taip jinai atsirado ir būtent reiškia, jeigu pavadyti kažkokį apibrėžimą, tokį labai trumpą duoti, tai socialdemokratija reiškia demokratinį ir reformuojantį būdą pasiekti socializmą. Kas tada šiuo atveju yra socializmas? Kaip jį galima būtų apibrėžti? Ko siekia socialdemokratija? Kokios tos ateities, kurią tu minėjai? Tai tais laikais, kaip, man atrodo, pirmoji painiava arba pirmasis sunkumas yra kalbėti apie tai yra tas, kad jeigu mes taip sakysim, pavyzdžiui, yra kapitalizmas ir socializmas, tada mes šiek tiek priešinam, nu, kaip lyginam skirtingus dalykus. Kapitalizmas turbūt yra visų pirma gamybos būdas. Tam tikras gamybos ir distribucijos būdas, kuris paskui įtakoja kultūrą, tarkim, visuomenės ir taip toliau. Socializmasgi yra politinė ideologija, o ne kažkoks gamybos būdas. Bet turbūt pagrindiniai dalykai, kurie rūpėjo tais laikais, ne šio 19 amžiaus ar ne industrinė revoliucija, didžiulė nelygybė, vaikų darbas, ilgos darbo valandos, vieni lopsta, kiti skursta ir apie ką nedaug ne mes šnekame Lietuvoje, nes tai ne visai mūsų istorija ir mums gal neįdomu, bet ir tarkime, ar ne, kur atsiranda kapitalizmas, Didžioji Britanija ir tai taip vadinam Enclosure Act, kur žmonės tiesiog nuvarė nuo žemės. Žmonės ilgai labai gyveno tam tikrai, tarkim, vietovėje, dirbo ten, turėjo namus, žemę dirbo, bet ne jiems nepriklausė. Tada jis tiesiog iš ten išvarė. Ir tada jie visi nuėjo į miestus. Ar ne, tai va šitos problemos rūpėjo tuo metu socialistams ir jie manė, kad vienas dalykas ten yra, aišku, darbuotojų apsauga. Didžiosios dalies, dar jeigu socializmą, didžiosios dalies visokios pramonės valdymas piliečių rankomis, ne kapitalistinė logika, kad siekiama pelno, bet tarkim, kad patys piliečiai valdytų. Ką dabar, pavyzdžiui, mes matom, kai dabar šiek tiek vėl grįžo tos idėjos, nes čia, jeigu kalbėsime istoriškai, kai jis vyko vėliau, tai buvo tam tikras nusisukimas galbūt, aš taip sakyčiau, tam tik Blairo ten, ar ne, Tony Blairo ten, tas Third Way ir panašų dalykai, jie šiek tiek nusisuko, bet tarkim, vienas labai reprezentatyvus pavyzdys yra įstatymų priversti, kad darbuotojai būtų įmonės valdyboje arba taryboje kažkokio ir patys tarytum valdytų arba gautų akcijų įmonės. Tai vat kažkoks toksai demokratinis ale valdymas įmonių būtų turbūt labai svarbi socializmo dalis, taip tada tam lygios galimybės švietimui, įvairios apsaugai ir taip toliau. Turbūt du pagrindiniai dalykai. Bet čia turbūt nėra kažkokio, kaip jūs sakyti, ypač istoriškai, kaip ir visi žmogiški dalykai, nėra tokio, kad būtų vienas taškas, iš kurio viskas išplaukia. Čia ne matematinė kažkokia sistema, ne Spinozos etika, kad žinai, vienas teiginys ir paskui viskas išplaukia. Kai kurie dalykai yra. O kaip po to, po truputį keitėsi socializmas kaip judėjimas? Tu minėjai šiek tiek, kad buvo kažkoks nusisukimas nuo šitų idėjų. Gal galėtum truputį išplėsti? Nu, tai apie ką aš kalbu, šiaip tai turbūt žmonės kalba, kad yra keturi etapai rytum raidos. Tai vienas būtų tas ir labai ankstyvasis, prieš pirmą pasaulinį karą dar. Paskui yra pokario, jau po antrą pasaulinio karo yra pokario, kur yra ne komunizmas, Sovietų sąjunga ir visas komunistinis blokas. Ir tarkim, kokia nors ten, tas vadinamas pokario susitarimas, kai ne, yra investuojama daug į švietimą, nemokama sveikatos apsauga. Welfare state. Gerovės valstybė. Gerovės valstybės kūrimą ir visoje Europoje tai tarytum buvo priimta ir buvo netaip svarbu, visi tarytum palaikė, buvo toks susitarimas. Nesvarbu, ar tu konservatorius, ar tu liberalas, bet visi tarytum palaikė tą gerovės valstybės kūrimą, vienur daugiau, kitur mažiau. Ir tada yra kriniais vardais vadinanti, tai yra su Margaret Thatcher ir turbūt Ronald Reagan sietinas visų pirma, tai ką vadina žmonės neoliberalizmu. Kaip tai paveikė socialdemokratija, tai irgi susiformavo tam tikras konsensusas, sutarimas, ką daro valstybė, ką turėtų daryti ir ko neturėtų daryti. Trečia ar kokia nors ar ne, siekia, kad privatizuoti tas įvairias sritis, privatizuoti sveikatos apsauga, privatus švietimas ir taip toliau. Tiek toli nenuėjo socialdemokratai, turbūt paskui ją, bet vis tiek mažesnis valstybės kišimasis buvo jau tokia kaip norma. Tada, tarkim, po jos įvairiose šalyse net ir kairiosios partijos vis labiau slinkosi į tą pusę ir yra jos tokia garsi frazė, kuri sako, mano didžiausias pasiekimas yra
Tony Blair New Labour. Tai yra, mano didžiausias pasiekimas yra tai, kuo tapo Britų kairieji. Kai tai ekonominiai klausimai, socialinės nelygybės klausimai, tarytum šiek tiek buvo, jie buvo manoma, kad jis įspręs savaime ir jų taip nesprendė kažkokiais radikaliais ten mokestiniais būdais ir taip toliau, labai sustiprėjo būtent tą progresyvistinę pusę. Ir tada atsirado labai daug moterų teisių, ar ne, LGBT teisių, juodočių teisių judėjimai, paskui kokia nors žalioji politika vis tapo svarbesnė, už demokratiją tam tikri srovės, kurios buvo susirūpinusios demokratijos kažkokia tai būklė, ar ne, ir taip jie suskilo tarytum ir tos vat, pirminės idėjos, kokiais ten 90, tarkim, ne, ketvirtais metais, koks Bilas Klintonas, kai valdo, kairysis, nu, manau, kad jam būtų skandalinga kažką tokio pasakyti, kaip priverskime, kad darbuotojai būtų įmonės taryboje. Tai atrodo kažkoks komunizmas jau visiškas. Ir dabar mes turim tą tokį laikotarpį, kur kaip ir visos turbūt politinės ideologijos, toks yra dabar virsmo laikotarpis kažkoks, kur neaišku, kuo tai baigtis, nes jeigu pradedant ar ne nuo to, ko pradėjome, tai visos politinės ideologijos modernios susiformavo ir 19 ar ne 18 amžiuje. Ir jos visos buvo reakcijos į to meto problemas. Ir dabar mūsų problemos sparčiai keičiasi ir tampa kitokios negu tada buvusios. Mhm. Ir dėl to tos politinės ideologijos turi kažkaip tai permastyti, ką jos, ko jos siekia, kaip jos tai gali daryti. Nes tie seni vis labiau neįtikina žmonių, tie seni susiskirstimai. Dabar ne kai kurie sako, kad dabar jau iš tikrųjų yra tik tai populistai versus centristai ir taip toliau. Tai tas dar nėra aišku, kaip dabar atrodys. Bet toks dabar yra virsmo periodas. Mhm. Gal galėtum dar truputį papasakoti apie tą virsmo periodą ir kokias pagrindinės idėjas dabar svarsto socialdemokratiją kaip ideologiją. Ką jiems iš naujo reikia apsibrėžti, su kuo santyki, turbūt su valstybe, kaip minėjai, su tam tikromis socialinėmis grupėmis ir taip toliau. Pavyzdžiui, seniai skaičiau tokį straipsnį, kuriame buvo argumentuojama, kad visos svarbiausios šiandieninės su kaire asocijuojamos idėjos gimė ne iš socialistų argumentų. Aha. Iš tai, tarkim, ten kokie nors Occupy, ar ne, nu, tokie, vat, ką aš bandžiau įvardinti, kaip susirūpinimas demokratijos būklė yra vienas dalykas, žalieji judėjimai būtų antras pavyzdys, žmogaus teisų judėjimai būtų trečias pavyzdys, ir tarytum, visą tai dabar atrodo sudaro, nu, betoniai įsivaizduojama dabar kairioji politika, bent jau vakaruose. Ir visi šitie dalykai gimė tarytum šalia. Jie negimė griežtąją prasme politinėme tokiame mąstymė, kur būtų aiškiai sakoma, čia kairieji, mes čia dešinieji, tai netaip svarbu. Bet turbūt, nu, kaip, kas dabar yra iššūkiai ir ne mums? Tai išvelgiant į ateitį, be abejo, vienas dalykas yra robotizacija. Vis daugiau žmonių darbo nereiks. Kaip mes tada organizuosime mūsų visuomenę, kad joje nekiltų, kad būtų tai teisinga ir kad jeigu galų galia nesate kairysis, kaip bent jau taip tada organizuoti tą visuomenę, kad jie nekiltų kažkoks taip vos nepilietinis karas. Nes jeigu žmonės neturės galimybės dirbti ir apsidirbti, tai jie nebus patenkinti, ar ne? Tai net jeigu nekairiaisiais terminai išnekant, bus sulaužytas tas socialinis kontraktas. Kita, manau, didelė problema yra su, taip sakant, su technologijom naujos. Iš esmės, turbūt visos didžiosios bendrovės yra praktiškai monopolijos. Ir kaip mums jiems elgtis, dabar Europos Sąjunga, tarkim, bando, ar ne, kaip buvo tie garsiai, reikia kaip čia praktiškai sulaužyti, tai toks buvo dienas dažnai vartojimas, ten kokie nors Google, ne, įskaidyti į mažesnės bendrovės, nes jis yra monopolija, kas tai su jais daryti. Duomenys yra turbūt dar vienas labai svarbus dalykas į ateitį žvelgiant, nes turbūt greitai mūsų kuriami duomenys, netgi tokie, kad nueini į parduotuvę, ką tu perki, taip toliau, bus didžiausias mūsų turtas, bus vertingiausias dalykas, kurį mes gaminame. Gal net ir dabar iš tikrųjų turbūt jau taip yra. Nes ir tarkim, visa tai yra visiškai neapmokestinta. Kokie nors ten Facebook'as ar ne, susirinka belikiek duomenų ir mes jiems visą tai duodam nemokamai. Paskui, be abejo, nu, man bent jau pagrindinis turbūt svarbiausias dalykas yra klimato kaita. Tai vėl reikia, ar ne, kažkaip tai apsispręsti. Ir visos šios problemos, nu, pavyzdžiui, klimato kaita, ar ne, jos yra ganėtinai sudėtingos, ta prasme, kad tuo pačiu metu mes tarytume, konkrečiai kalbant, ar ne, konkretus pavyzdžiai, yra toksai dalykas, kuri regresiniai mokesčiai.
arba kažkokia iš viso tokia vat, regresiniai sprendimai. Ir klimato kaita panašu, kad reikalaus tokių dalykų. Na štai tarkim, ar ne, jeigu tu nenori, kad važinėtų gatvėmis miestų seni automobiliai, tai tu gali demokratinėje aplinkoje apmokestinti arba kažką tokio daryti. Ne, tada susikurti kažkokias paskatas, nusipirkti naujus automobilius. Bet aišku yra, kad tai labiausiai paveiks tuos, kurie ir taip yra silpniausi. Bet to pačiu metu neįmanoma gamta nelaukia. Tai vat, visi šitie dalykai, jie atrodo tokie peržengiantys mūsų tas senas mūsų opozicijas. Ir tada reikia mums kažkaip tai ir permąstyti savo, turbūt, kas bus tas demokratinis socializmas ateityje. O koks šiuo atveju yra valstybės vaidmuo arba tokių institucinė prasme susiformavusių darinių, politinių partijų, kažkokių visuomeninių judėjimų ir taip toliau? Ir apskritai, kiek valstybė tai turi daryti ir ar kiek tai turi tapti kažkokiu iš apačios judėjimu arba noru pakeisti, nurodyti kryptį. Čia turbūt irgi duodu tau skirtingi kairieji, duodu turbūt šiek tiek skirtingus atsakymus, ar ne, yra ar tokia srovė šalia socializmo arba socializme kaip anarchizmas, ar ne, kuri sako, kad kuo mažiau reikia viską organizuoti kuo žemesnėme lygyje, ten, žinai, visas istorijas apie mažus kaimelius, kurie gali save aprūpinti visiškai, jiems tarytum net nebereikia kažkokios centrinės valdžios. Mano tai nuomonė, kad tas valstybės vaidmuo neišvengiamai čia turės būti centrinis ir galbūt netgi virš valstybinių dalinių. Tarkim, daugelio problemų Lietuva ir bet kuri kita panašaus dydžio valstybė ir turbūt Europoje gal Vokietija galėtų viena spręsti, apart Vokietijos visos yra mažos. Valstybės, kaip sako, Europoje yra mažos valstybės ir tos, kurios dar nesuprato, kad yra mažos valstybės, ar ne? Na, kad nu, visi šitie pavyzdžiai, jų neįspręsti, klimato kaita, tie visi su naujosiom technologijom susiję, netgi mokesčiai, ar ne? Mesgi žinom, kad jeigu ten tik tai kažkas pakelia mokesčius, iš karto visi sako, oi, tai visi išvažiuos. Arba uždaryti tuos visus mokestinius rojus. Tai galima išspręsti turbūt tik Europos Sąjungos lygiu. Tai netgi čia kažkur reikės turbūt ir didesnių negu kad valstybė darinių. Bet demokratiniam socializme ta skirtis pati yra kvestionuojama. Nes mes vis tiek įsivaizduojame, aš nežinau nuo kaip seniai, bet mes mastome, taip sakant, liberaliomis kategorijomis ir liberalių būdų. Taip, kai nemastome daug, tada mastome, pagal nutilėjimo mastymas yra toksai, liberalus yra valstybė, yra žmogus, jie ten labai yra kažkaip nutolę, skiriasi ir valstybė turi galę, o žmonės tarytum yra privačiame gyvenime tik tai gyvena, ar ne, kartais jie tik išeina į viešą erdvę. Tai tas yra, turbūt, vat ir yra kvestionuoti. Ar valstybė iš tikrųjų yra kažkas tai, žinai, didelio, toli ir kas tave gali nuskriausti, arba kas turi minišką galę, ar veikiau jau tu pats, vat, ar ne, savo veikimu gali. Ypač Lietuvoje, kur pas mus tikrai nėra sunku paveikti politiką. Tai visa tai, kaip sakyt, turėtų kažkaip taip atrodyti. Mes turim, pavyzdžiui, labai mažą Lietuvoje kiekį žmonių, kurie priklauso politiniams partijoms. Tai turbūt tam demokratiniam socializme turėtų būti visi, nu, ne, visi praktiškai žmonės turėtų būti įsitraukę į tuos klausimus. Ir tai turbūt bus lengviau ateityje netgi padaryti, pritaikant kažkokias naujasias technologijas, kai jos taps saugios, kai bus viskas lengva prieiti, ar ne, tada tai bus lengviau. Tarkim, koks nors ten dalyvaujamieji biudžetai, dabar kairiųjų inovacija, kur kažkokius nors, tarkim, 5% miesto biudžeto mes paliekame, kad apsispręstų patys piliečiai miesto, kurie nori išleisti. Nu tai dabar, kaip ten vyksta, įvairiai, bet supras, kad ateityje galėtų būti, kad yra tie 5% ir tu gauni kažkokią ten e-mailą, tarkim, kur tu nori, čia ar čia. Arba tu pats teiki. Dažniausiai brigsta, kad žmonės teikia tuos visus projektus ir paskui jie ten išrenka. Bet maždaug, kad mes paskelbėme laiką, ne, teikime dabar, kur mes norime Vilniuje išleisti mūsų 5%, visi susiunčia, visi Vilniaus gyventojai per e-mailą išsirenka, kur jie nori. Tai tada ta perskiria mažės. Mhm. Suprantu, man tada kyla truputį klausimas apie tai, kaip suprantu, socialdemokratija
yra tokia ideologija, bent jau dabar, kuri akcentuoja žmogaus įsitraukimą į tam tikrus politinius procesus ir kad jis yra tarsi valstybės dalis, kuri turi daryti įtaką tiems procesams. O kaip, pavyzdžiui, toks politinės apatijos klausimas? Tarsi socialdemokratijoje žmogus yra įsivaizduojamas kaip toks, kuris nori, yra pajėgus ir išsilavinęs pakankamai tam, kad galėtų įsitraukti į šitą procesų vyksmą. Tai kaip su šita tokia bent jau teorinė, bet turbūt labai smarkiai praktinė problema galima būtų dorotis. Tai pradėti turbūt į šitą sakinėti reikia nuo to, kad socialistai ir socialdemokratai ir šiaip kairieji mano, kad žmogus didžiąja dalimi yra savo aplinkybių ir aplinkos kūrinys. Ir jeigu mes nekeisime aplinkos ir aplinkybių ir to, ką viešosios nuomonės, tai nieko nebus. Nėra taip, kad žmonės yra apatiški ir dėl to nėra aplinkos, kurioje jie galėtų veikti, bet greičiau turbūt nėra aplinkos ir dėl to žmonės yra apatiški. Ir socialdemokratija turbūt kaip ir, tarkim, konservatizmas, jiems labai yra svarbi priklausimo, buvimo dalimi, priklausimo, nu, angliškai būtų labai tas garžas yra belonging, jaustis kažko dalimi, kažkam priklausyti. Liberalizmui, pavyzdžiui, tai nelabai svarbu, nes tai atrodo jau pavojinga, kad visi jaustis kažko dalimi, tai čia bus peržengta ta negatyvi laisvė. Tai kaip tai kurti, tai čia yra daug klausimų. Bet mes matom, kad tai yra didžiulė problema šiandien, ar ne, visoje Europoje, pasaulyje irgi turbūt, bet visoje Europoje tai yra didžiulė problema. Žmonės nesijaučia, kad jie kažkam priklauso, žmonės nesijaučia, kad jie turi galę valdyti savo gyvenimą. Milžiniškas kiekis žmonių mano, kad neturi nei vieno draugo, neturi jokios bendruomenės ir taip toliau. Ir kad ir kokį mes pasieksime, taip sakant, BVP rodiklį, tai vis tiek žmonės netaps laimingi, nes jau čia niekam priklausantis. Tai kurti tą priklausimą, sakau, yra įvairių turbūt kelių. Vienas dalykas kurti aplinką kažkokią, va, tarkim, jeigu tu pats prabalsuosi už tą biudžetą, taip sakant, tai gal tada tu labiau jausiasi, kad čia tavo dabar yra. Ateisi, tarkim, bet jeigu būtų Šimašius paskelbęs apie pležą, žinai, apklausą ir būtų kažkas balsavęs už pležą, ir ateitų ir tada gal sakytų, va, mano balsas buvo svarbus. Bet čia, aišku, yra milžiniški ir labai ilgi procesai, kaip tą atkurti pasitikėjimą. Jausmą, kad tu gali pakeisti kažką ir kad tu esi dalis valstybės. Ar įmanoma grinai praktinėme lygmenyje, gyvenant didelėje valstybėje, tai yra tokia milžiniškame instituciniame aparate, kažkokiu būdu pasiekti tą priklausimo jausmą, buvimo valstybės dalimi jausmą ir taip toliau? Na, aš manau, kad čia kaip, nėra turbūt klausimas taip arba ne. Vis tiek yra laipsniai. Socialdemokratai siekia kuo didesnio to laipsnio priklausimo ir įsijungimo ir taip toliau. Kiek praktiškai, ar ne, turbūt dėl to ir sakė komunistai, kad be revoliucijos nepadarysi taip, kad būtų tas pilnai įgyvendinti. Dabar mes tikime, kad įmanoma kažkaip žingsnis po žingsnio, kažkokį pasiekti, žinai, visuomenę. Bet tikrai įmanoma padaryti geriau, negu kad yra dabar. Tai yra neabejotina. Ir kažkada buvo daugiau to, turbūt priklausimo jausmo, ir tai susiję ir su visokiais, nežinau, pasakojimus apie tai, kas mes esam, ko mes norim ir neišvengiamai, jeigu mes kažkaip tai adekvačiai reaguosime į klimato kaitos krizę, mes turėsime kažkokiu būdu keisti tos pasakojimus. Nes mes nebegalime įsivaizduoti, kad mes visų pirma negalime įsivaizduoti, kad galime grįsti augimu savo visuomenį. Kad turi vis didėti BVP, viskas, žinai, vis geriau, vis daugiau gauni tų obuolių, vis daugiau maisto suvalgai, vis daugiau gauni paslaugų, vis daugiau skridai lėktuvų. Tai nesuderinama tiesiog su pačia problema. Ir tada vėl, žinai, kokie bus tie pasakojimai, ar jie įtrauks žmonės, ar ne, ar bus tai nuleista iš viršaus. Jis yra įvairių pasiūrimų, ne, vieni sako, reaguokime dabar, aš atsimenu, pavyzdžiui, žmonės dažniausiai labai atvirai nešnika, bet, pavyzdžiui, kai kurie ir atviriau pasako, tarkim, Romas tas Sadauskas buvo kažkaip tas straipsnio parašęs, tai mes dabar gyvenkime, kaip gyvename. O tada, kai jau pasaulyje bus tikrai didelė krizė, tada tiesiog užsidėsime sienas aplink Europos Sąjungą ir neįleisime tų žmonių. Tegu jie miršta dar prie mūsų sienų, bet mes būsime apsistatę. Tai tie pasakojimai kažkaip turės keistis ir turbūt čia yra viltis, kad per tai ir didės dar labiau įsitraukimas ir taip toliau, taip toliau. Nes tam tikrai pasme lietuviams, pavyzdžiui, tai yra, ta klimato kaita, aišku, nėra suprantama.
kažkokia labai jauka problema, atrodo didelė, abstrakti, bet tas mūsų sąlyginis kaimietiškumas, jisai padeda labiau apčiopti šiek tiek. Visi dabar mėgsta sodinti namie svagūnus. Tai būtų vienas iš to, aišku, to nepakanka, reikia vis tiek viršvalstybinių dalykų, reikia Europos Sąjungos lygių kažkokių imtis priemonių ir taip toliau, bet ir tas yra svarbu. Minėjai, kad kažkuriuo momentu pasaulis buvo šiek tiek geresnis, arčiau to, kad tu įsivaizduotum kaip gerą visuomenę. Mhm. Kada tai buvo ir kaip tai atrodė? Pokario, taip sakant, tas aukso amžius, kur buvo tos bandamas kurti tos gerovės valstybės, bet aišku, tai buvo, jis buvo, nu, geresnis, čia turbūt aš blogai pasakiau, jis buvo daugiau to jausmo priklausimo, bet daugelyje vietų tai buvo visgi, nu, neatsižiūrėjau, tarkim, rasinė kažkokia problematika. Gerovės valstybė buvo gerovės valstybė ne visiems piliečiams. Neverta prie to grįžti, bet kad ir, nu, tas mėgstamiausias visų pavyzdys, kairiųjų, Švedija, Danija, kur žmonės, atrodo, labiau jaučiasi valstybės dalimi ir labiau jaučiasi įtraukti ir taip toliau. Tai gal net ir ne kažkada galima tiesiog kitoje valstybėje pamatyti tą didesnį tokį įsitraukimo lygį. Pasitikėjimą, ar ne? Jo, pasitikėjimą, nu, kad ir Švedija, ta, aš tai nesu epidemiologas, man atrodė kvailai ta jų idėja nedaryti karantino. Tai buvo įmanoma tik Švedijoje, kur gali pasakyti va, kažkokie politikai, žiūrėkit, mes nedarysime jokio karantino, bet jūs, kaip Borisas Džonsonas, ar ne, bijo, kaip ten jis sako, būkite budrus. Tai jeigu Lietuva būtų taip pasakę, ta prasme, viskas gerai, kaip norint taip darykit, jokių čia nėra, tai būtų visai kitokia situacija negu Švedijoje. Kokios pagrindinės idėjos grindžia dabar socialdemokratija? Turbūt vertybės labiau, galbūt negu idėjos ir dabar grindžia socialdemokratija. Bet taip, žiūrint filosofiškai, man labiausiai patinkantis būdas pasakoti, kas yra socialdemokratija arba socializmas, yra tokia maždaug istorija. Tos visos moderniosios ideologijos, jos bandė atsakyti, politinės ideologijos, jos bandė atsakyti į klausimą apie laisvę. Nes laisvė buvo, taip sakant, pagrindinė tema moderniosios visuomenės, kas yra ta laisvė ir kaip mums ją užtikrinti. Ir liberalai, ar ne, sako, visi žmonės yra laisvi ir gimsta lygus. Tai socialdemokratai čia prideda, kad tai yra abstrakti laisvė. Abstrakčiai mes esame laisvi ir su tavim dabar, žinai, atsisėsti, nuvažiuoti ir skrysiu su Elono Musko raketą į Mėnulį. Bet realiai tai mes to negalime padaryti. Ir yra daugybė abstrakčių laisvių, kurios iš tikrųjų nėra jokios laisvės, kad ir kokia nors ten teisė į gerą, tarkim Amerikoje, nors teisė į gerą įsilavinimą yra tik abstrakti laisvė. Nes daugelis žmonių tiesiog niekada neįpirks tų topinių universitetų, net jeigu jie ir bus gavus. Arba teisė į laisvę kokią nors į sveikatos apsaugą pačiam rinktis. Jinai gali būti, tu esi laisvės, taip rinktis, kur nori gyvytis, bet jeigu tu neturi pinigų, tai čia tavo laisvė ir baigėsi. Arba netgi kokia nors lygios galimybės, ar ne, visi mes esame laisvi ir gimstume lygus. Bet mes matome, kad tai irgi yra abstraktu ir grinai statistiškai žvelgiant, žmonės, kurie gimsta, tai jautriose aplinkybėse, kur yra mažas įsilavinimo lygis, mažas pajamos, kokias socialinė saitai sutrūkė, jie dažniausiai ir lieka toje pačioje visuomenės grupėje. Prastos mokyklos reprodukuoja tokius pačius vėl mokymus. Ir taip tas esasi ciklas. Ir ta laisvė tada lieka va, tiesiog abstrakti. Tai socialdemokratija siekia tikros laisvės. Konkrečios tikros laisvės, kurią užtikrinti gali. Ir vėlgi, nebus taip, kad bus kažkada jau ten maksimai, ne? Čia vėl laipsnio klausimas. Bet siekis yra padaryti, kad kuo daugiau laisvės būtų tikra laisvė, o ne tik tai abstrakčia laisvė, kurios tu niekada įgyvendinsi.